pasiekiai tobulybę. Tu ją gavai visą. Ir tu pist ir gatavs. Atsiprašau, bet... Viena mokinė augino žiurkės. Augina žiurkės ir nutarėm lipdyti akademiniam pastatymę jos žiurkę. Atvežta ir mes atveždavom ją, padėdavom ją ant pozuotojo vietos. Ir jinai jo, ta merga būdavo, kartu mes surinkom medžiagą ir jie lipdė. Tai būdavo gan labai intensyvus darbas, aš buvau vis susižavėjęs, kad ką reiškia natūra. Kaip sakau, kaip ir šitoje sistemoje yra tos praktikos, kurios važiuojame į gamtą ir dirbam gamtoje, nors jau dabar mes, pavyzdžiui, tą pačią gamtą ir fiksuojame telefonu ir netgi žiūrėdami į telefoną perpiešinėjam, bet sėdėdami gamtoje ir nors žiūrėdami prie telefono, vis tiek tas yra santykis, kad tai vyksta, plenėte, kad tai vyksta gamtoje. Tai, man atrodo, šitas dalykas visiškai kitoj plotmėj. Bet kartais su mokytojų, matai, kad tu gali bet tas susitikimą daryti iki tokio visiško nusikalbėjimo, bet jisai niekada nenueis į kažkokius baisus. Aplinkui labai daug purvo, daug mėšlos, teka tokį upę, mes visi galvytės iškyšę, motyvas. Kad tik neįkvėptų, nepatektų į burnytą ir plaukiam, bandom dar pasiekti kitą krantą, bet vieni pasiekia, kiti įkvėpia, tai jie kitaip tada bendrauja, gal ir nereikia plaukti į kitą krantą, plaukiam visi, mūsų rovė neša, mes taip ir mirkstame tame tokie tekmiai. Ir tas momentas irgi yra stiprus ir aš galvočiau, kad kuo toliau gyveni, tuo daugiau susitepi. Nes tu pasirodo neišlipai iš to mėšlo upės ir tada galvoju, ne, man iš tikrųjų, kuo toliau tau reikia būti, kuo, kaip sako, kuo mažiau į burną priimti to. Bet tiek, kiek tu priimėjai, tu jau galvoji, kaip viskas taip įdomiai išėjo. Kad taip reikia kažkaip, nežinai, net kartais kodėl tai darėjai, bet po to susiveda tas mintis, dėl ko tu tai darėjai. Tik tai tenka apgailestauti. Taip, kad aš jaunimui siūlau kuo mažiau nerti tą. Iškėlus galvas pratemti šitą reikia srovės, nes... aš nekalbu, kad ten apie visą edukaciją, kad jinai tokia, bet joje daug to ir reikėtų labai taip iš... kažkaip praplaukti. Išlaupė teka ir jiem... plaukiam prie kito kranto, plaukiam, bet jau... ai, geriau neša. Ir ten išplaukimas yra sudėtingas. Sunku, žiauriai, sunku, bleba, aš tai galvočiau, kad jūsų laikas tai tik... jau lepio! Dukti ir dukti, žinai. Bet ne ta prasme, kaip kažkokios orgijos, žinai. Bet kad tikrai yra labai smagių dalykų, bet yra... kartais net nepagalvoji, ką tu kartais šneki. Ir po to pagalvoji, kaip tavo burna galėjo tai pasakyti. Arba išsakyti, bet po to gaunasi vėl, kad... tas santykis, žiūri, kad ta burna buvo kažkokiam santykyje, o ta tavo mintis išsakyta gal visai visiškai, bereikšmė arba net...